Labą vakarėlį. Atplaukėm į Borso salą. Jeigu vakar sakėm, kad negyvenamoj tokioj, ta prasme, laukiniai saloj buvom, tai dabar Tai labai iš tikrųjų laukiniai. tikrai laukiniai. Tokia aplinka matos. Nu, čia nelabai matos, pasislėpiam truputį nuo vėjų, nes į vakarą pakilo vėjas, bet atplaukti spėjom be vėjų. Tikrai tokia. Nu, buvo to vėjo tik tai tiek, kad jisai išgalo tai. Pavėjinis buvo Nu, kursas. pavėjinis kursas, tai čia taip gan ramiai plaukiam, nesijuta labai. Saulė švietė, plaukiam čia tarp tų akmenėlių visokių aplinkui. Pabaigą pramiegojau. Pabudau, jau tik žiūriu strykt, jau reikia viską švartuotis, virvės neparuoštas, nieks nepadaryta. Žiūrim, kas su kabliu reikia švartuotis už bojos. O į tą ratą, kur išsivinioti turi tą kablio virvę, įsisuko toks škertikiukas mažas. Kad viskas gerai baigės. Greitai strik, žiūriu, pirmų švartovusi pasiimu, abudu neišviniuoti, taip kaip atsišvartavom, taip prisikabinus buvau, nu vienu žodžiu. Chaltūra. Bet pasitiko ant uostelio jau vietiniai, ta prasme vietiniai jau tie, kurie, jo, kaimynai. Bet suomiai, ta prasme, ir sakė, kad pasikalbėjom iš Porkalą, kur esam buvę kažkada, tai viskas atitiko taip, kaip atmatuota beveik, už vieną, už kitą užsikabinom knechtą ir viskas. Sėkmingai, žodžiu, prisišvartavom. Dabar kas atplaukė, tai vėjai tokie užkilo, tai nuputinėja juos, nu, žodžiu. Bet šiaip labai graži sala, labai laukinė, sutikom avis. Banda. Jo, aš vieną prisijaukinau, ar net dvi, ar net tris. Jo, leidosi. Jūs nelaukinės. Nu, nelaukinės. Ir tėtis nedrįso paglostyti. Bet tokios, kaip pasakyti, fainuolės, visokių spalvų ir eina su skambalėliai, skamba. Nu, sen žvejų kaimelis, žvejų nelikė, bet pastatėliai faini, senakalviai kažkokie, tai dar kažkas uostelis. Mini muziejus padarytas, kuris visada atidarytas, pats ateini šviesą įsijungi. Nu, daug akmenų, žodžiu. Eini gyvos dvasios, tik tai turistai. Bent jau vietiniai yra porą laivų stovi, bet neišlindo. Yra tualetukas ir daugiau kaip ir nieko nėra. Nu, ir vanduo už borto. Ir dar šiandien turėjau prilaikyti laivą. Tai va. Tai tiek naujienų. Iš mūsų laukinio pasaulio. Mojuojam ir toliau plauksim.